Su jumis žaidimų balsas. Kaip ironiška, su jumis žaidimų balsas, bet tas balsas, kuris įrašė šitą džinglą, dabar čia neegzistuoja. Tai bent jau su balsu yra. Bent jau su balsu yra, yes. Čia žaidimų balsas, labas vakaras, bičiuliai. Edgaras ir Sigitas studijoje, išnekėsim apie žaidimų naujienas ir viskas, kas susijęs su geimais, bet prieš tai suktojo Sigito žaidimas. Šiandien Sigitas vėl pasistengė. Reikia Edgarai mums padaryti džinglą šitą, man atrodo, žaidimui. Reikia. Reikia. Reikia, žinai, kaip tokį priminimą užsisakyti, nes mes kiekvieną laidą sakom, kad reikia tą džinglą padaryti, bet galų galia... Jau du metus. Ne, du metus dar ne, nes laida tik tai metai, bet pat pusę metų tikrai jau. Sakom, kad reikia tą džinglą suktoje Sigito žaidimo, reikia džinglą, bet bus. Vieną dieną aš pažadu, kad kažką susuksim tikrai. Vienai per kitaip, čia yra suktoje Sigito žaidimas ir mums reikės vieno žmogaus, vieno dalyvio. Jau dabar galite paskambinti mums studiją numeriu 852-030-290 ir sužaisti kartu su mumis. Šiaip, žaidimas bus labai paprastas, nereikės nei daug galvoti, nei kažką sakyti. Mes tiesiog pasakysim, apibūdinsim jums žaidimą, pasakysim tokį kaip jo pavadinimą. Ir ką jame reikia veikti, ir jūs tiesiog mums pasakysite tada, ar tai yra tikras žaidimas, ar čia yra išgalvotas žaidimas. Alo, su kuo šnekam? Sveiki, Albertas. Kas toksai? Albertai, labai malonu. Nu žiūrėk, aš turiu tau pirmąjį žaidimą, tau tiesiog reikės pasakyti, ar tai yra tikras žaidimas, ar tai yra išgalvotas žaidimas, okei? Okei. Žaidimas Aš esu duona, kuriame valdote duonos riekę. Čia yra true or false? False. Sakai, kad nesąmonė, negali būti toks žaidimas. Nu, gali būti, bet galvoju, nėra tokia. Yes, palauk, ar čia... Ne. Ai, čia yra toks žaidimas? Taip, yra. Palauk, tai tu geriau, Sigitai, laikyk, nes aš neatsimenu jų visų. Sigitas čia prigalvojo, atleisk, aš laikiau lapą. Pasirodo, yra toks žaidimas? Taip, tikrai okay, yra gan populiarus. Sorry, Albertai. Pirmas jau minusas iš karto. Turėsim tau už viso 5 spėjimus, tai nu, gerai būtų, kad bent į pliusą išeitum, bet kol kas tai minus vienas jau yra. Sekantis. Gerai, važiuojam toliau. Žaidimas, kuriame valdote ofiso darbuotoją Stanley, kuris tiesiog dirba prie kompo ir vaikšto po ofisą. True. Prašau. Nu va, teisingai. Labai gerai, išsilygino. Gerai, važiuojam toliau. Žaidimas, pirk greičiau, kuriame valdote prekybos centro kasininkę Mariją ir erzinate pirkėjus. True, sakėjai? Ja. Esi žaidę šitą geimą? Ne. Esi matęs, kad kažkas jį žaidžia? Ne. Tai kodėl sakai true? Turi toks būtent. Nežinau, sako, nežinau, nesąmonė čia kažkokia. Ai, ne, palauk, ne tą paspaudžiu vėl. Ne, sorry, čia jau teisingai buvo. Liko dar, kiek palauk pasilinko? Dar du. Nu, Albertai, bandyk. Žaidimas karšta, kuriame valdote ugnį gaisro metu. True, gal. Irgi šitą bandės? Ten reikia kažką iškot, man atrodo. Su ugnėm reikia kažko iškot? O ten, tipo... Ble, gal false. Sausakai false. Nu, palauk, Albertai, tu pagalvok, nes čia žinai. Pagalvok, turi laiko. Netidumu pasidarė. Yes. Ar o ką ten žaidime? Tu atsijungi žaidimą, įsivaizduok, prasideda pirma misija ir tu esi ugnis. Ir turi sukelt gaisrą, valdyt taip. Gaisrą, būti ugnis. To kaip simuliatorius. Jo, yra geimas. Yra toksai geimas, ane? Jo. Nope. Nėra tokio geimo, žinok. Bet būtų įdomu, šiek tiek pagalvojai. Bet būtų šiaip visai neplaukai. Būtų apie tsunami, aš galvojau, kur yra. Apie ką tokį galvojai? Tsunami, yra toks geimas. Tsunami? Su tsunami simuliatorius jaučiu gal ir yra, bet su ugnies dar kol kas. Būtų per lengva atspėti, kad tsunami simuliatorius. Yes. Gerai, paskutinis. Gerai, penktas. Žaidimas, kuriame valdote autobusų vairuotoją ir važinėjate miestų numatytais maršrutais ir laikote tvarkaraštį. Nu, Albertai, šitą turi žinoti jau. Nu, tai čia tai aišku, tai yra. Taip, gal žinai dar pavadinimą? Gal auto... Ne, troleibus simulator gal. Troleibus simulator Baltic. Gal ir toks yra. Kiek ten gavosi? 2 iš 5 iš viso, man atrodo. Nu, neišėjai į pliusą, bet žinai, Albertai vis tiek buvo faina pažaist. Ačiū tau ir gražaus vakaro. Iki. Ačiū jums irgi viso. Bičiuliai, mes jau visai neužilgo po trumpos muzikinės pertraukos grįšim su žaidimų naujienom, kurių šiandien tikrai visai nemažai. Ir tokių gerų. Pašėrė šiandien truputėlį. Su jumis žaidimų balsas. Dar kartelį labas vakaras, draugai, čia žaidimų balsas per Power Hit Radio. Sigitas ir Edgaras studijoje atėjo laikas pašnekėti apie žaidimų naujienas. Pirmoji yra kompanija Nintendo išleido Switch konsoliai skirtus VR-o akinius. Ir kainuos jie apie 40 eurų ir bus pagabinti iš... Kartono. Yes.
Viskas normalu, iš popierius pagamintas dalykas. Tai... Nintendo mėgsta iš kartono ir popierius gaminti viską. Tai būtent tai yra jų iš to Nintendo labo, kur buvo visokie žaidimai iš kartono, tai šitas irgi bus kaip atskira šaka viso šito reikalo, 40 eurų kainuos, tai iš esmės kartono akiniai su dviem lešiais ir įsistato VR prietaisas, svičas iš tikrųjų ne VR, jis ką suteikia tai stereo vaizdą ir kaip imitacija VR virtualiosios realybės apskritai. Man patinka visą tą idėją Nintendo su kartonu, kad kažkas nu kitokio, tarkim, innovative, ane, tarkim, bet žiūrėk, visi ir Sony ir HTC su to Vive, jie bando sukurti virtualios realybės akinius tokius, kad jie būtų patogus, kad žmogui būtų patogu ten ilgai būtų, nes vis tiek virtuali realybė gali sukelti pykinimą. Aš šitieną ištirps. Jo, ir kas norėtų kokias 3 valandas būtų su iš kartono pagamintais akiniais? Aš tai manau, kad tai net nebus galimybės jo pritvirtinti prie galvos, o turėsi laikyti su viena ranka ar dviem. Antras žmogus tau laiko ir tu žaidyti metu, žinai. Aš tai manau, čia tokie trumpi pasižaidimai ir labiau gal skirti tiesiog... Vaikams. Ne būtinai vaikams, bet tokiam pojūčiui. Tiesiog pamėgini, o, kaip faina. Ir... Užsidėt kartoną ant veido? Taip. Pojūčio. O tu dažnai kartoną užsidėti? Ne, bet senokai kažkaip jau, gal vat reikės grįžti. Šiaip jūs labai įdomi, kažkaip galvoju, kaip visa tai atrodys, nes yra nuotraukos, kaip atrodo, tai įvairūs variantai tų akinių yra, tai kaip atrodys, reiks išmėginti. Gal rimtai padarys kažką tokio gero ir kokybiško. Minuo iki išleidimo, man atrodo, balandį tikrai pamėginsim ir galėsim papasakoti. Yeah. Net ir kulkos peršautos MSI monitorius veikia kaip naujas. Tokia įdomi situacija iš tikrųjų buvo. Tiksliai nežinau, kokioje šalyje, kokie mieste vyko... Amerikoje. Tikriausiai Čikago kokia. Tai va, Amerikoje, Čikagos mieste įvyko susišaudimas gatvėje ir apšaudė namą. Ir kulkos ten skrėjo vieną namą ir keurai sienas stiklus. Ir vieną kulką pataikė į monitorių. Okay. Ir tas monitorius kaip niekur nieko toliau veikia, net keurai neperėjusi kulka bet buvo. Bet kaip tai įstrigo korpuse. Korpus ir užstrigo? Taip, bet įsivizuok, nu matai, ta kurka, kulka peršovė stiklą, sieną ir tada monitorių, jau trečias sluoksnis. O tai kaip tai įmanoma? Bet monitoriui dažniausiai iš plastmasės būna, tas pats korpusas padarytas. Nu, matyt, jau nebeturėjo tiek kinetinis energijos. MSI jis nusprendė įdėti metalo tiesiog, ar plieno. Neperšalmus remenės. O vat maža ką? Dėl to jie ir tokios sunkos iš tikrųjų. Tokios 12 cm storio plieno. Yeah. Bet jeigu rimtai, tai big up, rimtai MSI gamintojams. Ir iš tikrųjų jie susisiekė su to žmogum, davė jam visiškai naują monitorių. Už tai ir pasidarė malonę reklamą. Nice. Judant prie truputėlį liūdnesnių naujienų, Anthem žaidimas užlaužė Softbreak na PlayStation 4 konsolės. Aš jau skaičiau žmonės šitą... atsargiai, kurie žaidžia, taip, iš tikrųjų. Jeigu jau žaidžiat, tai neišjunkit, nes būtent užlūžta tada, kai išjungiate žaidimą. Nes aš tai skaičiau straipsnį, kad tu vos nežaidėtin, bet kuriuo momentu tu gali tiesiog crashint kažkas. Tau crashint gali visas žaidimas, bet gali crashint, kad išsijungia. Bet ar tikrai Softbreak na iš karto? Taip. Visų pirma, paaiškinam visiems, ką reiškia Softbreakas. Tai iš esmės neužlaužė tie konsolės, kad negalėtum naudos, bet iš esmės reikia ten pajungti pultelį prie konsolės, atstatyti visą atmintį, bla bla bla. Žodžiu, bla, padaro nesąmonė tokia. Taip, dėl kurios reikia daug vargt, ir daug googlint, ir daug youtubint. Aš gerai, nors suprantu, Antimas nėra to žaidimas, ko visi tikėjosi. Gerai, nuvylė, okei. Okay. Bet kaip galima padaryti žaidimą? Net Fallout 76 nepadaro tokių nesąmonių. Kodėl mes einam tolin ir žaidimai dar toliau blogėja, žlaužo konsolės. Anksčiau išeidavo, bent jau, žinai, tokia normali versija, bet tokia skilėta. Paskui dabar išeidavo tokia kaip beta versija. Čia jau išeis alfa jau tokia versija praktiškai žaidžiama, tik pagaliau. Taip, jie anonsavo, padarė, išleido normalią versiją ir dabar lūžto konsolės. Ir Sony, ko labai nemėgsta, žiauriai nemėgsta gražinti pinigų. Tai čia be klausimų, iš karto žmogus paprašo, iš karto atiduoda visus pinigus sumokėtus už žaidimą. Okay. Ir BioWare pasakė, kad čia viskas yra okay, iš pradžių čia jokių problemų nėra. Tai nieko tokio ir galiausiai pripažino, gal ir taip, gal šiek tiek ir užlaužė tą konsolę. Pamenime, mes šnekėjom dar prieš Anthem išeinant, kad jeigu Anthemas sufeilins, tai čia bus galas BioWare'ams. BioWare'ai sakė, Electronic Arts laimingi. Ne, aš suprantu, kad... Ne, tai gerai, Electronic Arts laimingi, nes jiem pinigai eina. Matyt, žmonės vis tiek pirkosi Anthemą. Tikriausia, nes jis, gražiai atrodo, tik nėra ką veikti, ir šiaip neveikia, ir šiaip konsolė gadina, bet šiaip normaliai. Šiaip normaliai, šiaip kaip labai sako, geras geimas. Geimas nėra brangus, tiesiog kainuoja 300 dolerių konsoliai, tada dar 60 eurų žaidimai ir 300 dolerių antrai konsoliai. Po to, kai užlaužia pirmą. Bet žiūrėk. Kalbant apie patį BioWare, ne piniginė prasme, bet žiūrint, kaip tu pasitikė šitą dabar kompaniją šitais gamintojais žaidimo. Nes, sorry, bet nebejau.
Anksčiau, jeigu buvo Mass Effect ir jie buvo tai, geri... Tai va būtent, tai buvo pikas. O taip. Po to Dragon Age'as, paskui Andromeda, šitas... Blogai. Vis blogai, žemyn. Didelis minusas. Labai blogai. Ir na, aš gal atsiras žaidimas po to, kad kažkada jie taip darys. Nu, ką, bet tada labai atsargiai reiks pirkti. Yeah. Gal po 5 metų mes tą patį sakysim su kokiu CD Projekt Red, kai jie išleis kokį nors dar savo naują IP. Ką tu žinai, gal Cyberpunk'as bus prastas? Va! Nu, ne. Nu, ne. Gačiausiai ne, bet nu, tarkim, galbūt. Neprikalbėkim, jo. Kovo 12 bus daug Microsoft Xbox naujienų, labai įdomu. Čia bus toks video renginys, apskritai rengiamas dabar vos nekas mėnesį kažkaip įdomiai. Jisgi jau ten kažkada buvo tas crazy kažkoks ten konferencija. Taip, čia dar viena. Dar viena? Nu, čia... Ten, kur visi Mike'is nusiema ne, Xbox of čia toks stiprus. Transliacija, tiesiog transliacija visais portalais ir... Gali būt, kad Halo The Master Chief Collection bus PC sistemai pranešta. Nes bet čia nenauja, čia tas būtent anonsas su to Master Chief šalmu buvo. Okay. Tai labai, labai, man atrodo, žmonės turėtų išmėginti šitą žaidimą, jeigu tikrai išeis ant PC. O tai negali. Atsiprašau, tai negali būti tiesiog naujas Halo? Infinite Halo, tai daugiau sužinosi, man atrodo, E3, jis yra jau anonsuotas okay. Ir visa kita, man atrodo, jis tikrai ant PC bus. Ir be to pasakė, kad naujasis Halo taip pat ant Xbox One dabartinį tikrai irgi bus, neskipins. Na, okei. Okay. Ir apskritai no, dar kalba apie Xbox Game Pass'ą daug. Pavyzdžiui, pranešė, kad Just Cause 4 jau prisijungė vėl. Čia prieš porą dienų, man atrodo. Ir apskritai, kad nori gal apjungti su Xbox Live Gold visais eis ir XXX Cloud, kur streamina žaidimus. Tai iš vis vieną tokią didelę prenumeratą nori padaryti. Ir jam mes reikia kuo daugiau įrenginių, įeinant tos ir asmeniniai kompiuteriai, gal ir Switch'as. Mes dar kaip tik, va, tam ir smėkam, mes dar praeitą savaitę išnekėjom, kad jie ir su Switch'u nori kažkaip jungtis ir bendrą tokį daryti dalyką. Ir aš praeitą savaitę klausiau tokį vieno podcastą, kur irgi išnekėjo apie visokias game naujienas. Ir jie pasakė ten tokį įdomią mintį, kad Xbox'as, Nintendo, jie dabar visi bando, žinai kaip būna, nes PlayStation'as šiuo metu yra tiesiog... Mano priešas mano draugas ir dėl to jo, dabar Xbox'as su... Ir jis dabar kaip ir... PlayStation'as yra cool kid. In the school. O Xbox'as, Nintendo yra tie, kurie bando pasivyti tik tai. Bet žinai, dviese, tai gal, nu, tai, gal. Taip, bet gal, tame yra esmė, bet PlayStation'as still. Jie turi, nu, kas labiausiai nugali šitam pasaulyje? Ekskluzyvai? Nebūtinai. Nugali maža kaina ir daug žaidimų, kaip Xbox Game Pass'as. Sorry, bet nu, tu pasakėjai ir pasiūlymą, netikė. Ne, iš tikrųjų, tikiu. Labai gera prenumerata ir man atrodo, kad vienas geriausių pasiūlymų apskritai, koks egzistuojantis dabar rinkoj. 2018 metais top 3 žaidimai realiai metų buvo, 2 iš jų buvo tik tai PlayStation'ui. Nu, ir nu, kaip tai, tu, nu, tai, nu, natūralu, čia nieko blogo, aš nematau tame blogo, iš tikrųjų, tai... Aš manau... Bet manau, kad čia tikrai tinkama linkme eina Microsoft'as 100%. Taip, aš irgi visai norėčiau, kad jie tai darytų, bet man atrodo, kad gal ne tiek reiktų fokusuotis į tą kiekybę tų visų žaidimų, bet į kokybę patį. Darykit daugiau ekskluzyvų, kurie bus tikrai kažkas gero, tokio stipraus. Nu, kur tikrai bus kokybiškas, geras žaidimas. Bet iš esmės ant PlayStation'o tu gauni 4 žaidimus į metus tuos ekskluzyvus. Taip, o ką tu gauni Xbox? O su Game Pass'u tu gauni kiekvieną mėnesį bent po 4 tokius topinius žaidimus. Antima ir Assassin's Creed'ą. Assassin's Creed'as geras. Nu, Assassin's Creed'as nėra. Jo, nėra. Nėra ekskluzyvas. Net ne ekskluzyvo lygio. Nu, ekskluzyvų nėra beveik, bet... Bet bus. Bet norėtum, kad būtų, tarkim, Microsoft'as ar Xbox'as tas pats turėtų kokius 4 ekskluzyvus per metus, kurie būtų PlayStation'o lygio. Žinoma, aišku. Nes būtų tada jau būtų lygų. Tai nebūtinai ekskluzyvai apskritai, kad tokie žaidimai išeitų bet kur. Būtent. Mes po trumpos muzikinės pertraukos grįžtam su dar daugiau žaidimų naujienų. Toliau tęsim ir apie Blizzard'ą pašnekėsim, apie vaizdo kortas. Vėl apie Xbox'ą. Kažkodėl, nu, žodžiu, dar bus ką kalbėti. Suime žaidimų balsas. Žaidimų balsas per Power Hit Radio, grįžtam su žaidimų naujienom ir toliau iškart keliamės į RTS žanro žaidimus Conan Unconquered. Tai bus toksai kaip naujas RTS žanro žaidimas. Realaus laiko strategija. Yes, nuobodus dalykas. Mm, kas mėgsta labai gerai, strateginis mąstymas. Ne, aš šiaip juokauju, ja, bet žinau, kad daug yra žmonių, kurie yra labai pasinešinę šito žanro. Esmė tokia, kad šio žanro iš vis žaidimų beveik nebėra dabar. Tai tame problema, kai dabar kiekvienas išeina, tai man atrodo, reikia gaudyti kiekvieną ir bandyti. O be to, ten Konano visatoj vykstatis žaidimus gan visai įdomiai atrodo, tai taip, kodėl ne, ir be to prie jo dirbate Command & Conquer'as senieji žmonės, kurie sukūrė tą visą strategiją okay, žanrą. Bet tai gerai. Tai būtent gerai. Tai moka. Tai dėl to veteranai. Reikia išmygint būtinai, man atrodo, visiems. Yes. Ir išeis šitų metų dar apie vidurį. Šitų metų vidurį? Jo. Okay.
Čia šiaip tarp kitko. Taip. Kam įdomu, tai prašau, jūs žinokite. Jodin prie įdomesnių naujienų. Blizzard daugiausia uždirba iš PC, Activisionas iš konsolių. Kodėl mes taip sako? Nu, nes Blizzard, žinoma, daugiausia užsidirba kompiniams skirtams žaidimus. Iš World of Warcraft ir Overwatch'o, o Activisionas iš Black Ops 4 ir Destiny 2. Kaip ir viskas labai logiška, man atrodo. Bet man atrodo, vat Blizzard nam iš viską nors dar reikia leisti. Visien iš Warcraft'o gali gyventi dar kokius 5 metų, kai nieko. Ir po to išleis naują Warcraft'o tiesiog. Dar vieną modą. Dar vieną. Ai, tą papildymą. Dar vieną naują papildymą. Kokius naujus, žinai, ten taip. Grybų gyventojus, kokius ten dar ką. Aš manau, kad Overwatch'as buvo jų tas žaidimas, su kurio jie labai laiku atsinaujino. Nežinau. Padarė kažką naujo. Mes, nu, man jis visiškai nelipo. Man jis kažkaip... Aš kažkaip bandžiau ir nu, atsiprašau, kas mėgsta jį, bet nu, tikrai jis nėra man įdomu. Nu, aš nežinau kaip. Aš, kai jis tik tai išėjo, buvau be galo stipriai užsikabinęs. Man labai patiko Team Fortress'as, antras. Tai čia irgi kaip klasis herojai. Panašu. Tai... Panašu šiaip. Yra labai daug panašumo ir nu, jis kabina tikrai. Ir nežinau, gal jis po truputėlį dabar jau miršta, bet man atrodo, kad gerai, kad Blizzard'as turi kažką tokio naujo, kurį dar palyginus visai nes neišleido. Ir gali tenai daugiau čarų dėti ir taip toliau. Tai jie turi pinigų, kur darytis. Activision'as tuo tarpu, nu, jie vis tiek štampos savo žaidimus. Jie turi savo pinigų melžiklus. Yes, Destiny ir darom pinigus. Tai judant toliau jau prie vaizdo kortų, perkant Nvidia. Čia labai greitai, trumpa naujiena, tai. Perkant Nvidia RTX 280 arba 280 Ti vaizdo kortą, gausite 3 žaidimus dovanų, tai yra Antimas, kas yra... Battlefieldas 5. Sakant, PC irgi labai lūžinė Antimas, bet to. Battlefieldas 5 irgi yra... Toks gerai visai. Jeigu pirmą nežaidė, tai labai gerai. Jeigu žaidės, tai... Pusiau, ne. Toks žinai. Ir? Ir Metro, kas yra labai labai... Naujausias Metro, aiškis. Metro Exodus, taip. Tai vien dėl jo, apsimoka vaizdo kortą. Iš esmės, taip. Kurie 800 eurų kainuoja, bet ne. Taip. Nu, bet rimtai, Metro yra kažkas labai gerai. Aš dar vis jo nebaigiau, bet mėgau jos, jis, ta prasme, iš tų žaidimų, kuris gerėja, su kiekvieną minutą žaidžiant jis yra gerėja. Yra ten bugų? Oi, bugų, tai labai daug. Labai daug bugų. Jeigu žmogus prasina, kai yra siena, tai čia yra normalu, bet tie bugai tokia nekelia jokio susierzimo, jie šypsenai man kelia, nežinau. Taip, tai va tie mėly bugai, kur nesupyksti, neišsijungia jūsų kompas dėl tų metro. Būtent, išsirinka koks modelis, visas purtasi, bet tai juokinga. Taip, bet tai yra gerai ir įdomiai padaryti žaidimas. Toks geras, toks senas žaidimas. Labai istorija gera. Tikrai geras gėjimas. Gegužė bus išleistas naujas Xbox'as, Xbox One S All Digital Editionas arba tiesiog Maverick. Jie pastoja su vardais labai fainas. Čia toks kodinis pavadinimas. Maverick, Scorpio. Man, pažiūrėjau, labai patiko šitą žingsnis Microsoft'o padaryti konsolę be diskasakio. Vienas dalykas, diskasakis žiauriai kainuojantis ir vietas daug užimantis. Čia kaip telefonams ausinių kištukas, jo nesumažinsi niekaip. Čia kaip su diskasakiais tas pats standartas ir turi atitikti. Tai šitą išėmus konsolė turėtų kainuoti iki 150 eurų, kas yra labai nedaug jau. Ir iki 150? Tai, čia kaip du žaidimai. Ok, wow. Čia Xbox One S'as? Taip. Wow. Tai man atrodo labai geras žingsnis. Ir čia naujas, toksai tiek kainuos. Naujas, turiu minėti. Nauja konsolė Xbox One S. Dabartinis Xbox One S'as. Taip, bet diskas. Bet diskas. Bet ne kažkieno naudotas kažkada. Žinoma. Tai va. naujas tikrai. Naujas. Ir tai yra labai gerai, bet ar tai reiškia, kad pavyzdžiui, kai išeis tos naujos kurtos konsolės, ten PlayStation 5, tarkim, ir Xbox'as naujas, jie irgi galvoja nebeturės jau diskasukio. Gal turės versiją, kuri neturi to. Ok. Bent jau aš palaikau tą idėją, aš asmeniškai tikrai rinkčiausi be diskasukio negu su diskasukio. Vienas dalykas žymiai mažesnis įrenginys turėtų būti, antras dalykas žymiai pigesnis, trečias dalykas aš kompaktų praktiškai neperku. Bet matai, bet aš irgi dažniausiai neperku kompaktų, bet nu, su kompaktu perki. Aš nusiperku tada, kai aš nesu tikras žaidimu. Nu, metro, matai, visiems žaidė iš. Ja, nu, arba tiesiog nesusimetu su kažkom, kad pirkti digital per pusę. Bet, nu, kompaktai turi savo pliusą, kad tu gali parduoti. Ir Lietuvoje labai sėkmingai esu pardavęs visus savo žaidimus, kuriuos turėjau kompaktuose. Jų nebuvo daug, bet labai easy. Dažniausiai per porą dienų jau parduodė. Ir nu, žaidimus kainuoja tau iš esmės 10 eurų kokių. Taip, vat. Bendroji sumoj. Man metro kainuovo 10 eurų, nes aš jį, ačiū Dievui, greit perėjau. Ir spėjau, ačiū Dievui, parduoti už visai normalią sumą pinigų. Jo. Ir už 10 eurų nusipirkti naują žaidimą yra visai geras dealas, man atrodo. Bet žiūrėk, iš tos pusės, pavyzdžiui, vėl grįžtų prie savo jau 100 kartų minėtą visiems matyti nusibodusio Xbox Game Pass'o. Tu iš esmės turi tokią konsolę, nusipirki už 10 dar eurų papildomai Xbox Game Pass'ą ir tu turi daugybę žaidimų, ten, sakykim, 150 žaidimų, gerų žaidimų ir turi konsolę. Ir
Tada nereikėtų. Dėl to, kad ar tau trūksta to diskasio, kai pastovi, tu gauni naujus žaidimus. Bet jeigu PlayStation'as turėtų tokį, kaip tarkim PlayStation Now, būtų ir tu su PlayStation Now gautum visus naujus ekskluzyvus iš karto ir tau reiktų tiesiog mokėti 10 eurų į mėnesį. Žinoma. Taip, taip, viskas, nebereik diskasio, kam, atia, viso gero, tikrai ne. Tai va, ką aš ir kalbu, būtent tai ta pusė gali judėti, man atrodo, padaryti tiesiog rimtai digital tą taip, bet man atrodo, versiją ir su visais prenumeratom. Man atrodo, Sony nesutiks, nes jie nori pinigų. Jie nori dar truputėlį piligėlą. Bet jie išloštų, manau, iš tų prenumeratos irgi. No, na, PlayStation Now, kodėl, matai, kiek jie kainuoja, 20 eurų, man atrodo, mėnesį. Kažkas labai tokio. Daug, iš tikrųjų, palyginus. Nu gal, aš nežinau, labai toksai kebus klausimas. Matai, mes čia realiai spėliojom tiesiog ateitį, bet pamatysim, kaip bus jau ateityje. Forza Street, mobiliems skirtas Forza lenktynių žaidimas, pasirodys gal kažkur kovo 12 jau. Ai ne, tik nepasirodys, o gausim tik tai daugiau žinių apie jį. Bet išleidimas irgi kovo mėnesį turėtų kažkas būt. Gal net iki to, gal tą 12 dieną ir bus išleista, kaip minėjom, prieš tai bus Microsoft toks renginiukas nedidelis. Forza anksčiau nekūrė mobiliems žaidimų. Ne, niekada ir čia bus Android, iOS ir Windows 10 irgi, kaip visi praktiškai galima išmėginti. Okay. Tai bus asfaltui kažkoks konkurentas bent jau. Ja, ir kai žinant Forza, tai turėtų būti labai neblogas. Va, kažkaip norėtųsi, kad kažkas sukurtų tokio, nežinai, nes tiesiog šiaip su, ai, turėjom pinigų, tai nes iš tikrųjų asfaltas, Need for Speed'as ir viskas plius minus iš tų lenktynių tokių tikrai kokybiškų. Yes. Apex Legends greičiau pasiekė 50 milijonų žaidėjų, nei kad padarė tai Fortnite'as. Man šitą kovą tai jau nežinau. Vienas dalykas. Visi galvojo, kad Fortnite'as per amžius bus. Atsirado Apex. Visi sako, Apex'as geresnis bus per amžius. Atsiras dar kažkas. Ir patikėkit, žaidimai tikrai nėra 100 metų gyvuojantis. Man tiesiog atrodo, kad tas žanras galų gale, nu, jis dabar yra jau taip meldžiamas, kiek įmanoma daugiau. Iš esmės gal išskiriu kokius 3 žaidimus, kurie per metus nenurungiami. Tai Warcraft'as, Minecraft'as ir GTA. Šiaip jau. O daugiau visi tiesiog atsiranda ir nunyksta iš esmės. Yes. Bet, nu, gerai. Aš labai džiugiuosi, kad Apex'ai atsirado, nes atsirado kažkas tokio kitokio ir naujo. Tik, nu, negalima sakyti, kad aš pykstu ant visų žmonių, kurie taip dažnai dabar įžaidžia, bet toks jausmas dabar atrodė, žinai, kaip jeigu anksčiausi kur nors Facebook'e palaikinęs kokį nors žaidimų puslapį, kur apie žaidimų naujienas rašo, ne žaidimų balsas. Mm. Ne tik tai žaidimų balsas. Yra kitų. Ir jie, jeigu anksčiau mėtydavo visokius mimsus tik tai su Fortnite'u, nu, PUBG tai kartais. Tai dabar visi mimsai rodo, kaip Apex'as žudo Fortnite'ą. Taip. Ir, nu, tai iš dalies lyg ir okay. Aš suprantu, kad visa kokia community mūsų, jinai juda to Apex'o priekį, bet toks jausmas su tais visais Battle Royale žaidimais, kad kartais visi pamiršta, kad ei, bet yra ir kitų žaidimų, kurie irgi išeina ir jie irgi yra geri ir šiaip jie yra kur kas geresni negu tie. Ir jie tiesiog, jūs su jais galėsite praleisti daug daugiau savo laiko, kokybiškiau ir smagiau. Metro statyčiau aukščiau negu visi Apex'ai. Taip, bet man atrodo, kad žinot, bet čia mūsų asmeninė, man jo, atrodo, čia mūsų asmeninė nuomonė tikrai ne kiekvienam, nes kai kuriem tiesiog faina atsies namuose ir pažaisti kokius valandą Apex'ai, ir jiem tai yra labai bet, gerai. O tu jauti tą dalyką, kad PUBG dabar iš šono tiesiog stebė viską ir mėgaujasi tuo vaizdu. Klausimas mėgaujasi, žinok. Man atrodo, jie tai turi savo fanų bazę ir čilina užsikelęs kol. Jis vienintelis toks plius minus tikroviškas. Taip. Ir smagus, tai man atrodo, jis irgi tik, sakau, sėdi, žiūri ir mėgaujas. Bet gali būt. Bet arba mėgaujasi, arba graužia nagus. Vienas iš dviejų, žinok. Na gal kiek pavydė, bet tai ten. Vos, tik tai vos. Bet kitai, žinai, milijardai tenais. Yes. Kalbant apie kitus žaidimus, Devil May Cry naujas išeina, kada jis išeina? Tik greitai kažkada. Šiom dienom. Jo, šiom dienom išeina naujas Devil May Cry ir pasirodė jų vertinimai ir review, jau atsiranda truputėlį YouTube'ai. Vidutiniškai vertina šitą žaidimą 9 iš 10, kas yra tikrai gerai. Ir šiaip Devil May Cry... Bet čia skonio reikalas vėl labai tas žaidimas, kuris ne visiems skirtas, nes iš esmės, kaip sakant, nereikia smegenų, reikia raumenų. Tiesiog visios kombo atakos ir tos istorijos, tiesiog, kuri veda į priekį yra, bet jos nedaug. Man tas žaidimas tiesiog atrodo, kad kartais per daug. Nu, pažiūrėj, Nio. Nier, ar kaip jis ten? Nio, tas dar... Ne, kitas, tas su pana juda. Nier, man atrodo. Kas, nu, atsiprašau, kad nežinom. Iš tikrųjų, tai irgi jis buvo toks hack and slash labai ne visiems. Pavyzdžiui, man asmeniškai vėl irgi netiko, tai man atrodo Devil May Cry irgi. Bet pažįstu žmonių, kurie tiesiog kaipuoja tokius žaidžiant, tai būtent jeigu tokie žaidimai patiko, tai Devil May Cry 5 irgi bus pasako, yeah. Man atrodo. Jeigu jūs mėgstate vaikščiai tiesiog naikinti demonus ir tai daryti ir su įvairiausiais būdais ir matyti, kaip pastatai visur griūna ir panašiai ir mūsų pasaulio darosi tiesiog kažkokia katastrofa.
Devil May Cry naujas, man atrodo, yra tikrai jums, nes grafika labai gera. Jie naudoja tą patį varikliuką, kurį naudoja Resident Evil, tas remake'as ir tas dar senesnis Resident Evil buvo, kur tas, nu, ta baisus tas, kur pirmas mens buvo. Septinto. Grafika gera. Visas veiksmas geras, kombatas irgi labai geras. Grįžti po darbų, po mokyklų, po mokslo, po visko, po visų vargų ir va taip nori išsiliet. Yes. Istorijos gal kažkokios didelės ten nebus, bet man atrodo, kad geras ir kokybiškas gėjimas. Tiems, kam patinka hack and slash tokie žaidimai. Ir kad jeigu nepatinka, man atrodo, vertas išmėginti, to gal užkabins iš tikrųjų. Tai tiek šiandien, ačiū, kad buvot kartu. Žaidimų balsą susigirdėsime visi kitą ketvirtadienį, 19 valandą, kaip visą laiką. Ir poryt. Poryt? Poryt, tavo šešėterė. Visi reikia priminti. Čia, pirmom savaitėm tik tai, žinai, reikia priminti. Bet jo, pasakai, kur dar galim žaidimų balsą pamatyti. Žaidimų balsas LT, Facebook'e žaidimų balsas, YouTube'e žaidimų balsas, šeštadienį 11.30, tavo šešėterė žaidimų balsas. 11.30, kaip tik atsikėlė šeštadienį. Nesimėgė. Taip. Nesvarbu, kokia savo jauta. Visiškai. Įsijungėt iš karto, bus geriau. Su žaidimų balsu, bus iš karto geriau. Rubrika, kaip atsigauti po penktadienio. Su žaidimais. Iki. Viso. Su jumis žaidimų balsas. It's time to kick ass and chew bubble gum. And I'm all out of gum.